game, молодец, смотри. Supratau, kad tikrai neperkaitinau stabdžių, kad kažkas kito atsitiko, nes nebuvo nei kažkokios smarvės ar ugnies iš ratų, nes dažniausiai būna, kai perkaitini, tai užsidega viskas, bet tikrai taip neatsitiko ir teko 24 km iki finišo važiuoti stabdant tik tai rankinių stabdžių. Na, atvažiavę į sekantį greičio ruožą, priėmėm sprendimą, kad geriau nevažiuot to greičio ruožo ir nepralošt ten 20 galbūt minučių konkurentam, o važiuot pagal superalį rytoj ir turėti servisą neribotą iki ryto, susitvarkyti mašiną ir gauti tik tai 10 minučių baudos. Tai, na, planas dabar toksai, sutvarkyti automobilį iki 4 ryto, reikia pastatyti į uždarą parką ir rytoj startuoti. Tai toks mūsų planas.